Labas rytas, gerbiami spaudos konferencijos dalyviai. Pirmiausia, norėčiau pristatyti mūsų konferencijos pranešėjus. Tai gydytojas ginekologas daktaras Vytautas Klimas, Lietuvos medicinos studentų asociacijos atstovė Eglė Janušonytė, Nacionalinio pacientų susivienijimo prezidentas Artūras Rudomanskis ir tik prie mūsų prisijungė šeimos planavimo ir seksualinės sveikatos asociacijos direktorė Esmeralda Kulėšytė. Ir aš, Viktorija Čmilytė Nilsen, Seimo žmogaus teisų komiteto ir vystomojo bendradarbiavimo reprodukcinės sveikatos ir teisų laikinosios parlamentinės grupės pirmininkė. Kodėl šiandieną turime kalbėti apie kontracepcijos prieinamumo gerinimą? Pirmiausia, tai ypač aktuali tema nepilnametėms, nedirbančioms, skurdžiai gyvenančioms, priklausomybių turinčioms, moterims, daugiavaikiams mamoms. Būtent jos sudaro vieną pažeidžiamiausių visuomenės grupių ir neretai neturi galimybių gauti mokslų grįstos informacijos apie kontracepciją. Dažnai joms neprieinamos kokybiškos medicinos specialistų konsultacijos, o įpirkti kontracepcijos priemonės jos tiesiog neturi finansinių galimybių. Dėl pažeidžiamiausių grupių moterų neplanuotų nėštumų kenčia tiek pačios moteris, tiek ir mūsų visuomenė. Dažnai žiniasklaidoje skaitome pranešimus apie nelauktus kūdikius, kuriais nesirūpinama, prieš kuriuos smurtaujama. Nepaisant to, kad Lietuva 2012 metais Ženevoje vykusioje visuotinėje periodinėje žmogaus teisų įgyvendinimo konferencijoje apžvalgoje įsipareigojo gerinti kontracepcijos prieinamumą, situacija iki šiol iš principo nepasikeitė. Lietuvoje nėštumų nutraukimų skaičius 2012 metais 1000 vaisingų amžiaus moterų siekia 14,6. Šiandieną su tuo bandoma kovoti tuo, kad Seime laikas nuo laiko atgaivinama idėja drausti nėštumo nutraukimą, užuot pagerinus kontracepcijos prieinamumą pažeidžiamiausioms moterų grupėms, taip kaip tai daro, tarkime, daugelis vakarų Europos šalių, Skandinavijos šalis, tiesiog sukurdamos kontracepcijos kompensavimo sistemą. Pasaulinės sveikatos organizacijos duomenimis galimybė planuoti šeimos dydį, nuspręsti, kiek turėti vaikų, yra vienas iš pagrindinių faktorių, įtakojančių moters sveikatą, jos galimybę gauti geresnį išsilavinimą ir siekti karjeros, bei tinkamai pasirūpinti savo vaikais. Planuoti šeimą yra moters teisė ir valstybės prievolė pasirūpinti tuo, kad tą teisę moteris galėtų įgyvendinti, ypač tos moteris, kurioms tokia pagalba reikalinga labiausiai. Taigi norėčiau perduoti žodį pirmiausia poniai Esmeraldai, kad ji paskaitytų savo pranešimą. Labą dieną. Šią savaitę Tarptautinės planuotos tėvystės federacijos Europos tinklo šalis narės savo akcijomis stengiasi atkreipti dėmesį į gyventojų kontracepcijos poreikius, kad būtų užtikrintas universalus kontracepcijos prieinamumas visiems ir ypač pažeidžiamoms grupėms. Pasaulyje 15% visų reprodukcinio amžiaus moterų nesinaudoja efektyvią kontracepciją, nors nori išvengti netikėto nėštumo, planuoti savo nėštumus ir vaikų skaičių. Pasaulio sveikatos organizacija, medikų asociacijos pabrėžia, kad šeimos planavimo paslaugų, konsultacijų ir kontracepcijos prieinamumo užtikrinimas turi tiesioginę teigiamą įtaką moterų sveikatai. Daugiau nei 2/3 sumažėja netikėtų nėštumų, sumažėja nešių ir gimdyvių mirčių, 40% sumažėja naujagimimų mirčių, 73% sumažėja nesaugių nėštumo nutraukimų, komplikacijų nuo jų net 4 kartus. 2000 metais buvo patvirtinti tūkstantmečio tikslai, kurie skelbė, kad kiekvienas nėštumas turi būti norimas, kiekvienas gimdymas saugus, kiekvienas naujagimis ir vaikas sveikas. Tarptautinės specialistų organizacijos teigia, kad šeimos planavimo poreikio įgyvendinimas kainuoja, tačiau netikėtų bei neplanuotų nėštumų skaičiaus sumažinimas sutaupo valstybės išlaidas, reikalingas nėščiųjų ir naujagimių priežiūrai. Lietuvoje valstybinių mastų trūksta dėmesio šeimos planavimui, kontracepcijos prieinamumui, ypač pažeidžiamoms gyventojų grupėms. 2015 metais buvo atliktas barometro tyrimas 16 Europos Sąjungos šalių, tarp jų ir Lietuvoje. Atskleidė
Jis atskleidė modernios kontracepcijos prieinamumo trūkumus moterims. Šalis buvo vertinamos pagal 8 rodiklius. Rezultatai parodė, kad Lietuvoje jie buvo prasčiausi. Lietuvoje nėra lytinės reprodukcinės sveikatos gerinimo strategijos, įstatymo, programos, visuomeniai trūksta informacijos apie reprodukcinę sveikatą ir šiuolaikinę kontracepciją. Per mažas dėmesys skiriamas medikų rengimui šeimos planavimo klausimais, nevyksta sistemingas porų, jaunų asmenų konsultacijos kontracepcijos klausimais, nėra sukurta kontracepcijos kompensavimo sistema pažeidžiamoms gyventojų grupėms. Tyrimas taip pat parodė, kad geriausias kontracepcijos prieinamumas ir vykdoma politika yra Prancūzijoje. Čia vyriausybė įgyvendina nacionalinę lytinės reprodukcinės sveikatos politiką, steigimi šeimos planavimo centrai, kur pažeidžiamos gyventojų grupės gauna pilną informaciją apie modernę kontracepciją bei konsultacijas. Prancūzijos sveikatos ministerija išleido rekomendacijas gydytojams, sveikatos darbuotojams apie šiuolaikinės kontracepcijos vartojimą, rengiamas valstybinės kampanijos apie kontracepciją. Prancūzijoje kontraceptinės tabletės, implantas, spiralė kompensuojama 65% visoms moterims. 15-18 metų jaunimui kontracepcija visiškai pilnai kompensuojama. Vokietijoje moterims iki 18 metų kontracepcija visiškai kompensuojama, o 18-20 metų moterims taikomas dalinis kompensavimas. Suomijoje kontracepcija kompensuojama pirmus 3 vartojimo mėnesius. Lietuva turi įsipareigojimų gerinti kontracepcijos prieinamumą. 2015 metais rugsėjo 25 jungtinių tautų viršūnių susitikime, kuriame dalyvavo daugiau nei 150 valstybių ir vyriausybių vadovų, buvo patvirtinti darnaus vystymosi tikslai. Juo šalies narės turi įgyvendinti iki 2030 metų visus tikslus. O trečias tikslas skelbė, kad iki 2030 metų šalis turi užtikrinti visuotinę galimybę gauti lytinės reprodukcinės sveikatos ir priežiūros paslaugas, įskaitant šeimos planavimo informavimo ir švietimo bei reprodukcinės sveikatos įtraukimo į nacionalinės strategijas ir programų tikslus. 2011 metais visuotinėje periodinėje peržvalgoje Ženevoje Lietuva įsipareigojo gerinti kontracepcijos prieinamumą. Tačiau įsipareigojimo iki 2016 metų neįvykdė. Ir jau kitoje 2017 metais visuotinėje peržiūroje Lietuva įsipareigojo vykdyti ankstesnį įsipareigojimą ir sukurti bei diegti lytinės reprodukcinės sveikatos strategiją. Lietuvos vyriausybė turi išvelgti kontracepcijos prieinamumo naudą gyventojams ir imtis veiksmų prieinamumui gerinti ypač pažeidžiamoms gyventojų grupėms. Kol kontracepcija nebus prieinama mažas pajamas gaunančioms daugiavaikiams moterims, tol teks susidurti su abortu, smurtu prieš kūdikius, jų nepriežiūrimu ar net žudimu. Ačiū uždėmesi. Ačiū gerbiamas Miralda. Dabar norėčiau perduoti žodį gydytojui, ginekologui, daktarui Vytautui Klimui. Labadiena, kaip jau mane pristatė. Esu gydytojas Vytautas Klimas, dirbu akušerių ginekologų Santariškių klinikose, taip pat esu akušerių ginekologų draugijos valdybos narys, šeimos planavimo asociacijos narys ir dar visos eilės visokių medicininių visuomeninių organizacijų narys. Kalbėsiu apie valstybinę reprodukcinės sveikatos politiką bei strategiją, tiksliau apie tokios politikos ir strategijos nebuvimą mūsų valstybėje. Svarbiu reprodukcinės sveikatos politikos komponentu yra užtikrinimas, kad Lietuvos žmonės galėtų naudotis ir naudotųsi efektyviais ir saugiais šiuolaikiniais šeimos planavimo metodais. Dabar daugelis Lietuvos šeimų tokios galimybės neturi, ar net šeimos planavimo nuostatos neturi. Kai paklausiu savo pacientės apie tai, kaip jos stengiasi išvengti nepageidaujamo nėštumo, jauniausios dažnai nurodo naudojančios mažai efektyvius kontracepcijos būdus ir priemonės, o kiek vyresnės neretai atsako, kad nesisaugo niekaip. Nors nėštumų ir neplanuojančios, pastoti nenorinčios, tačiau jei pastotų, tai gimdytų.
Kodėl neplanuotas pastojimas blogai, net jei jis baigėsi gimdymu? Pagal Lietuvos Respublikos demografijos metraštį, kurį kasmet leidžia statistikos departamentas, Lietuvoje kasmet jaunos ir labai jaunos moterys pagimdo apie 1100-1300 kūdikių. Tai yra maždaug 100 vidurinės mokyklos klasių moksleivės turi nutraukti mokslą dėl nėštumų ir gimdymų. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad visų pirma, kad mokyklose ta vykstantis tas lytinis auklėjimas ar lytinis ugdymas yra visiškai atitrūkęs nuo gyvenimo praktikos ir yra visai neefektyvus. Pavyzdžiui, 2015 metais Lietuvoje 15 metės ir jaunesnės pagimdė 33 kūdikius, reiškia, jeigu po 25 moksleivius klasėje, iš jų pusė mergaičių, vadinasi, dvi klasės. 16-metės 82 kūdikius, 17-metės 176, 18-metės 345, 19-metės 508 kūdikius. Taigi iš viso 1144 kūdikiai. Toms moterims ir šeimoms tai dažniausiai reiškia neįgytą pakankamą išsilavinimą, todėl prastesnę padėtį darbo rinkoje, menkesnė šeimos pajamas ateityje, dažnai iš reikalo, todėl netvirtą santuoką, galima skirybas ir dar visokių kitokių negandų. Galima teikti, kad 2015 metais potencialiai atsirado 1144 būsimi pašalpų prašytojai, kuriems reikės Lietuvos valstybės biudžeto paramos. Čia visai nekalbu apie tai, kad neplanuotas pastojimas ir gimdymas susiję su padidinta rizika gimdyvės ir naujagimio sveikatai. To galima būtų išvengti, jei valstybės reprodukcinės sveikatos strategijoje būtų numatytas svarbus komponentas – efektyvų šeimos planavimo metodai, užtikrinantys galimybę saugiai ir efektyviai planuoti pastojimų laiką, pastojimų skaičių bei tarpų tarp pastojimų ilgumą. Lietuvos valstybė turėtų siekti, kad šiuolaikiniai apsaugos nuo neplanuoto pastojimo būdai bei priemonės, visų pirma efektyvus ir saugus šiuolaikinės kontracepcijos metodai, būtų pirmiausiai prieinami, bet taip pat nemažiau svarbu, kad būtų priimtini tom žmonių grupėms, kurios labiausiai rizikuoja pastoti nelaiku. Dabar, pavyzdžiui, vakcina nuo gripo yra prieinama visiems, bet ją vartoja ne visi tiems, kuriems jos reikia. Ir kasmet iki 20 žmonių dėl to miršta. Tai kokios tos grupės? Tai lytiškai aktyvus paaugliai ir jaunimas, socialiai mažiau aprūpintos šeimos, menkiau išsilavinę asmenys, kaip kurie kaimų ir miesto gyventojai. Efektyvių šeimos metodų prieinamumui reikia, kad šiuolaikinės apsaugos priemonės, visų pirma, hormoninė ir gimdinė kontracepcija, būtų įperkamos tiems, kam jos reikalingiausios. Kaip jau kolegės minėjo, nemažai Europos šalių, tokių kaip Estija, Didžioji Britanija, Norvegija, Švedija, Prancūzija ir eilė kitų, efektyvius šiuolaikinius kontraceptikus kompensuoja jaunimui ir kitoms socialinės rizikos grupėms ir kompensuoja ne dėl kokios nors pašalpos ar paramos, o kad dėl to, kad tai galų galia valstybei apsimoka, tai sutaupo valstybės pinigus. Taip pat būtinos draugiškos, vartotojams draugiškos, todėl specializuotos reprodukcinės sveikatos tarnybos. Pavyzdžiui, jaunimo centrai, kurių Lietuvoje labai pasigendama, kur būtų teikiamos šeimos planavimo paslaugos jaunimui, platinama informacija bei šiuolaikinės apsaugos nuo nėštumo priemonės. Tačiau vien to nepakanka, kad efektyves šeimos planavimo priemonės ir paslaugas naudotų tie, kam jos skirtos.
tas pavyzdys apie vakcinas. Būtina, kad jos taptų priimtinos tiems, kam jos skirtos. Šių laikinių efektyvių ir saugių šeimos planavimo metodų, priemonių bei tarnybų priimtinumo užtikrinimui reikalingas mokslo įrodymais, o ne abejotinomis religinėmis nuostatomis grindžiamas visuomenės, o ypač jaunimo bei kitų rizikos grupių sveikatos mokymas apie šio laikinių efektyvių šeimos planavimo metodų, taip pat ir modernios kontracepcijos naudą sveikatai bei visuomenės gerovei. Kaip tai yra daugelį valstybės Europos išsivysčiusių šalių. Lietuvoje valstybė šituo reikalu visiškai nesirūpina, tokio sveikatos mokymo šitoje srityje nėra, dėl to platinama įvairūs mitai, įvairios baimės, kurie prieštarauja medicinos mokslui. Kad šitas viskas būtų įgyvendinta, tam reikalingas politinės valdžios supratimas visų pirma, o paskui politinė valia. Reikalinga valstybinė reprodukcinė sveikatos politika bei strategija grįsta šio laikinės medicinos mokslo įrodymais, o ne kai kurių politikų pataikavimas klerikalams. Ačiū uždėmesi. Ačiū. Dabar norėčiau perduoti žodį Lietuvos medicinos studentų asociacijos atstovei Eglei Janušonytei. Labas rytas. Kaip mane jau pristatė su Lietuvos medicinos studentų asociacijos atstovė, taip pat esu Vilniaus skyriaus seksualinės bei reprodukcinės sveikatos komiteto koordinatorė. Norėčiau jums trumpai pristatyti kontracepcijos prieinamumo jaunimui Lietuvoje. Šiais metais buvo atliktas tyrimas Contraception Atlas, kuris buvo vykdytas visose ES šalyse. Pagal šį tyrimą, ES šalyse kontracepcija vartoja apie 70% Europos moterų 15-49 metų amžiaus grupėje. Pagrindinis tirtas rodiklis buvo kontracepcijos prieinamumas. Lietuva bendrame kontekste atrodo gan prastai, kadangi informacija apie kontracepciją yra teikiama tik nevalstybiniuose tinklalapiuose, šalyje yra sąlyginai mažas kontracepcijos pasirinkimas ir tos pačios priemonės yra nekompensuojamos. Bendrai kontracepcijos prieinamumas Lietuvoje buvo įvertintas 50%, palyginimui Prancūzija, kuris surinko didžiausią skaičių, tai buvo 90%. Kodėl kontracepcijos prieinamumas yra taip blogai vertinamas Lietuvoje? Ko gero, viena iš pagrindinių priežasčių yra būtent tai, jog kontracepcijos prieinamumas yra gana ribotas būtent jauniems žmonėms. Remiantis 2010-2014 metų statistiniais duomenimis, Lietuvoje kasmet gimdo beveik 3 kartus daugiau 15-19 amžiaus merginų negu Olandijoje, Švedijoje ar Norvegijoje. 2015 metais jauniausi gimdyviai buvo vos 13 metų. Pagal Pasaulio sveikatos organizacijos duomenis, gimdymas 15-19 metų amžyje yra 50% pavojingesnis ir susijęs su didesne priešlaikinio gimdymo tikimybė, taip pat su didesne rizika tiek naujagimiui, tiek pačiai gimdyvei. Akivaizdu, jog Lietuvoje kontraceptika yra vartojama rečiau negu kitose išsivysčiusiose šalyse. Visuomeniai ir ypač jaunimui trūksta informacijos apie reprodukcinę sveikatą bei kontracepciją, nėra vykdomas efektyvus lytiškumo ugdymas mokyklose, nėra kreipiamas dėmesys į pažeidžiamų grupių poreikius, kadangi nėra kompensuojama kontraceptika paaugliam arba kitom pažeidžiamom grupėm. Išlaidos paaugliams įsigijant šalyje prieinamas kontracepcinės priemonės nėra kompensuojamos netgi dalinai, skirtingai negu Belgijoje, Prancūzijoje, Vokietijoje arba Nederlanduose. Tai yra tose šalyse, kurios šiais metais atliktame tyrime surinko itin didelį balą. 2010 metais Lietuvos sveikatos mokslo universiteto tyrimo duomenimis net penktadalis respondentų nurodė, kad kontracepcijos priemonių kaina jiem, tai yra jaunimui, yra per didelė. Buvo nurodyta, jog prezervatyvo kaina yra per didelė ir yra per brangu tirtis dėl lytiškai plintančių infekcijų. Todėl jauni žmonės, kurie nori įsigyti kontracepcijos priemonių, yra dažnai varžomi finansinių kliūčių ir dažniau pasirenka tiesiog nutraukti lytinį aktą vietoj efektyvios apsaugos priemonės. Lietuvos medicinos studentų asociacija palaiko ES siūlomas rekomendacijas užtikrinti, jog šiuolaikinės kontracepcijos priemonės būtų prieinamos visiems vienodai. Turėtų būti sudarytos tinkamos kontracepcijos kompensavimo schemos, atsižvelgiant į ribotas paauglių finansinės galimybės, remiantis kitų Europos šalių gerąją praktiką. Pavyzdžiui, jau minėtas Vokietijos pavyzdys, Vokietijoje jaunesniems nei 18 metų merginoms yra pilnai kompensuojama hormoninė kontraceptika bei skubioji kontracepcija,
taip pat spiralės. 18 ir 19 metų merginoms yra kompensuojama 10% kontraceptikų kainos, nuo 20 metų kontraceptika yra nebefinansuojama. Tarkim, Rumunijoje moterims, kurios moka mokesčius sveikatos draudimui, yra pilnai kompensuojama hormoninė kontracepcija bei spiralės, injekcinė kontracepcija kompensuojama 50%. Nemokantiems įmokų prieinamos nemokamos šeimos planavimo konsultacijos. Jungtinėje karalystėje kontraceptikai yra pilnai finansuojami Velse, Šiaurės Airijoje bei Škotijoje. Velse skubioji kontraceptika yra prieinama be recepto ir nemokamai vaistinėse merginoms, kurios yra vyresnės nei 13 metų. Yra apskaičiuota, jog kiekvienas svaras, kuris yra išleidžiamas paauglių kontraceptikai, sutaupo 11 svarų valstybei. Šios kontraceptikų kompensavimo schemos taip pat turėtų būti nuolat peržvelgiamos, jog būtų įtraukiamos naujausios kontraceptinės priemonės ir taip gerinamas kontracepcijos prieinamumas visiems. Kontraceptikos priemonių prieinamumas turėtų tapti esminę politikos dalimi, kadangi tai prasideda tiek prie neplanuotų neštumo prevencijos, tiek prie abortų skaičiaus mažinimo, tiek prie lytiškai plintančių infekcijų plitimo mažėjimo. Dėkui uždėmesi. Ačiū. Dabar norėčiau perduoti žodį Nacionalinio pacientų susivienijimo prezidentui Artūrui Rudomanskijui. Labas rytas visiems, gerbiami Seimo nariai, konferencijos dalyviai. Aš galbūt dar iš kito kampo šiek tiek pažvelgsiu į tuos pačias problemas. Iš esmės, tai naujausia skelbiama Lietuvos statistika tokia, kad 2015 metais užregistruoti 157 nauji užsikrėtimo živ infekcija atvejai, tarp kurių 115 vyrų, 42 moteris. Iš viso iki 2016 metų sausio 1 dienos Lietuvoje užregistruota iš viso 2535 živ atvejai, tarp kurių 2017 vyrų ir 518 moterų. Sergamumo sifiliu rodiklis 2015 metais, lyginant su 2014 metais, padidėjo nuo 8,8 iki 9,7 atvejų 100 tūkstančių gyventojų. 2015 metais daugiau kaip trečdalis sifilio atvejų buvo išaiškinta privalomai tiriant kraujo donorus. Čia kas yra iš tikrųjų labai įdomu, tai nes kokio masto iš tikrųjų situacija turėtų būti šalyje, ar čia reikėtų laikyti, kad tik kraujo donorai serga sifiliu. Daugiau nei pusės chlamidiozę užsikrėtusių vyrų nurodė, kad turėjo 2, 3 ir daugiau lytinių partnerių per pastaruosius metus. Gonorėja dažniausiai diagnozuota vyrams miesto gyventojams. Daugiau nei pusė, 54,1% susirgusių gonorėja buvo tarp 20 ir 29 metų amžiaus asmenis, turintis vidurinį išsilavinimą. Taigi dauguma užsikrėtusių živ, sifilių, gonorėja, chlamidiozę, prezervatyvus galinčius sumažinti perdavimo riziką, nenaudoja visai arba naudoja retai. Ir visa statistika visgi dauguma atvejų yra labai nepalanki vyrams. Užkrečiamų lygų ir AIDS centras yra skelbęs, kad vien antivirusiniai vaistai vienam pacientui metams vidutiniškai Lietuvoje kainuoja apie 7000 eurų. Ši suma kompensuojama iš ligonių kasų. Visgi, jei pridėtume kitas paslaugas, kaip psichologinė pagalba, konsultacijos pas gydytojus, ar papildomas ištyrimas, kad patikrinti, ar tikrai virusas yra ir panašiai, tą sumą nebijotinai ženkliai padidintų. Be kita ko, statistika taip pat aiškiai rodo, kad Lietuvos paauglėms tenka 3 kartus daugiau gimdymų nei vakarų šalių jaunuoliams. Amžiuje, kai vaikai dar patys nėra savarankiškai galintis savęs apsirūpinti. Ir kiti aspektai šiuo atveju, kuriuos ką tik paminėjo daktaras Vytautas Klimas ir Eglė Jonušonytė. Taigi, nauji lytiškai plintančių lygų atvejai, o taip pat neplanuoti neštumai, tai ne tik neigiamas psichologinis stresas pacientams, fizinis ir emocinis skausmas, prasta gyvenimo kokybė, tačiau ir nuolat didėjančios išlaidos valstybei tuos pacientus gydant. Dėl šių priežasčių lytinės ir reprodukcinės sveikatos paslaugos turi būti prieinamos, kad išsaugoti reprodukcinę visuomenę sveikatą. Ir vieni svarbiausių veiksnių lemintis kontracepcijos naudojimą yra kaina ir kontracepcijos paslaugų prieinamumas bei lytinis švietimas. Dar šį rytą prieš ateidamas dar kartą įsitikinau artimiausiai parduotuviai, kuri yra prie manęs, kad už 3 vienetus prezervatyvų reikėtų sumokėti 3 eurus pigiausių toje parduotuvėje.
Kartu reikia pripažinti, kad ne kiekvienas žmogus gali sau leisti, tiek išleisti ir įpirkti juos visuomet. Išsivysčiusiose šalyse efektyvus kontracepcijos metodai labiau naudojami nei besivystančiose, kadangi pozityvi valstybių reprodukcinės sveikatos politika turi teigiamos įtakos kontracepcijos prieinamumui. Šiaurės ir vakarų Europos kontracepcijos naudojimas yra didžiausias tarp kitų Europos regionų bei kitų šalių. Tuo tarpu Lietuva, kuri siekia tapti ekonominio bendradarbiavimo ir plėtros organizacijos nare, nerodo ženklų, kad imasi rimtai formuoti reprodukcinės sveikatos politiką. Siekiant spręsti šią situaciją, sveikatos priežiūros paslaugų prieinamumo didinimas, lytinio mokymo mokyklose tobulinimas būtinas. Nebijotinai efektyvi veikla sumažintų naujų atvejų atsiradimą, o tai būtų galimybė sutaupyti valstybės biudžeto lėšas ir turėti sveiką visuomenę. Tačiau ar taip yra? Kaip tai neveikia, matyti iki šiol neįspręsta, pavyzdžiui, kad ir Demetros asociacijos situacija, kai šiuo metu ypač pažeidžiamos grupės ir dalis visuomenės, kurie negali pirkti galimybę pasitikrinti, tai jiems tos galimybės jau nebėra, jinai neprieinama. Bandžiau paskaičiuoti, jei bent 100 naujų atvejų, živ naujų atvejų sumažėtų, o taikant aktyvę prevenciją, tai yra tikrai yra įmanoma Lietuvoje, tai būtų daugiau nei 1 000 000 eurų sutaupytų lėšų, kurias galima būtų reinvestuoti į sveikatos sistemoje. Taigi, kai yra prieš pastatoma, kad, reikalingesnė pagalba ten pacientams ir nėra pinigų gydyti kitiems pacientams, tai kam čia dabar prašot šitoje srityje investuoti, tai mes pacientus atstovaujantį organizaciją ir sakome, imkimės realių veiksmų ir sutaupykime tuos pinigus sutvarkant šią sritį, nes prevencija kainuos žymiai mažiau nei gydimas, o visuomenininkai jau šiuo atveju yra pasiruošę padėti, tačiau laukime valstybės veiksmų. Dėkuoju. Labai ačiū. Ačiū visiems pranešėjams už jūsų įžvalgas ir norėčiau paklausti, ar turėsite klausimų iš auditorijos, iš dalyvių. Panašu, kad klausimų nėra. Taigi norėčiau padėkoti visiems dalyvavusiems, dar kartą padėkoti pranešėjams ir geros dienos ir sėkmės.